Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida Mūsų savaitė. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums parengėme šią informacinę laidai. Iki Seimo rinkimų, likus vos 23 dienoms, prasideda keistoka politikų susirašinėjimo akcija. Apie tai savaitės interviu. Spalio pirmąją savaitę bus baigti pirminiai Maironio parko tvarkymo darbai. Rugsėjo 22 diena be automobilio. Raseiniškiai atvykę į Raseinių miesto centrą bus priversti ją paminėti. Miesto centre bus uždarytas automobilių eismas. Šeštadienį vyks amatų mugė. Na ir apie politiką. Praėjusią savaitę galutinai paaiškėjo kandidatai vienmandatėje Raseinių apygardoje. 14 į vieną vietą. Ir galima teikti, kad užderėjo, tai užderėjo. Vien mūsų apygardoje, vien mandatininkų net 14. Trumpai panalizuokime, kas tokie ir iš kur. Malonu bent jau tai, kad didžioji dalis bandysiančių atstovauti Raseinių rajoną – mūsų kraštiečiai, jų net 9. Na, o likusių 4 kandidatų gyvenamosios vietos registracijos geografija labai įdomi. Kelmė, Klaipėda, Elektrėnai, net Vilnius. Labai įdomu būtų sužinoti, ar jie bent jau žino, kas kelia rūpestį raseiniškiams. Jei iš vis žino, kur tie Raseiniai. Iš 9 Raseiniškių bent jau 5 galima pavadinti bandžiusiais ar esančiais politikais. Iš 13 kandidatų, norinčių laimėti vienmandatės Raseinių rajono apygardos mandatą, tik vienas kandidatas nepartinis, tiksliau nepartinė, Vida Ačienė. Ar jaučiat, kad Seimo rinkimai artėja? Žinoma, jaučiam. Iš spaudos, televizijos, radijos, visur visi praneša. Nu, jau jaučiasi, jau pagyvėjimas, toks šurmulys yra. Nu, kaip mažai jau kvietimų, Ačienė kviečia. Tai nemažai. Gal. Pastebi, pastebi. O iš kur? Per visur, per visas žiniasklaidos priemonės. Mhm. Ar domitės? Nelabai tai domiuosi, nes vis tiek ta pati situacija būtų bus ir viskas. Čia mūsų mieste tai tikrai nieko nejaučiu, kiek tenka įsijungti televizorių, respublikinę televiziją. Na, ten vakarais debatai įvairūs vyksta, bet viena akim pasižiūriu. Nepolitikuoju. Direktoriau, šiemet iš tikrųjų, ko gero, išskirtiniai metai raseiniškiams tuom, kad turim net 14 norinčių tapti Seimo narių vienmandatininkų mūsų apygardoje. Ir iš jų netgi 4 yra neraseinių krašto atstovai. Kaip jūs vertinate žmonės iš kitų rajonų norinčius atstovauti Raseinių? Nu, tą polinkį čia matomai aš nežinau, kiek jie yra įminę pėdą į tuos Raseinius, kiek jie žmonės prisimena tuos žmonės, viską parodys rinkimų pirmasis ratas. Aš manau, kai tiek žmonių iš pirmų sykių bus labai sunku išsirinkti mums savo žmogų į Seimą. O antrame rate viskas susidės taškai. Aiškiau. Nežinau net kaip vertinti, aš manau, kad kažkaip tai kažkodėl jie neranda vietos terpės įsiterpti ten, kur jiems priklausytų įsiterpti ir todėl brukas į kitus rajonus. Nežinau, ką gali rinkėjai, kaip gali tokius žmonės rinkti iš kitų rajonų, kai nieko apie juos nežino. Ar jie gali pasirūpinti tuo rajonu? Nu tai ne, neturėtų. Kiekvienas rinkėjas turėtų balsuoti už savo kraštietį, kurį gerai pažįsto, kai tą žino. Ar jau turite susiformavusią nuomonę? Kokį... Aišku, galit nebaigti klausimą. Aišku, jau mes visada turime susiformavusią. Jo, aišku. Aš jau daug nuomonę maždaug turiu ir maždaug tą kompaniją nelabai ką ir pakeistų. Nu, bet verta išklausyti visų debatus, visų pasiūlymus, visų užmojus. Ir kaip manau, kiekvienas tengiasi į kažką tai upeliuoti. Vieni į silpniuosius, kiti į pensininkus, kiti į jaunimą, kiti viską. Nu, žiūrėsim, kas už ką. Dar kol kas ne. O kaip jūs galvojate, lemiamas tas etapas, kada jūs vis tiek, aš manau, eisite į rinkimus, tas pasirinkimas, kas jį sąlygos, būtent už ką balsuoti? Na, nežinau, čia, kaip sakat, siuboklės principas vyksta. Vieni laimėjo, dabar turbūt, manau, kiti laimės. Viskas. Bet į rinkimus eit? Be abejo, be abejo. Iki Seimo rinkimų liko vos 25 dienos. Na ir gerbiamieji, nuo šiol mūsų savaitės laidose visada matysite savaitės interviu.
Ir vis dėlto, kaip ten bebūtų, įsibėgėja rinkimai, įsibėgėja, sakykime taip, įvairios publikacijos, nesinori sakyti, kad šmeištai, tačiau vienaip ar kitaip jinai be abejonės yra žiūrovų vertinama ir skaitytojų. Ir šią savaitę viename internetinėme tinklapyje yra pasirodęs būtent gerbiamo rajono mero, kuris šiandieną ir dalyvauja mūsų savaitės pokalbyje, buvusios bendrapartietės atviras laiškas, kuriame jį teigia, kad Raseinių skyrius šios partijos dirba jums ir jūsų žmonai. Na, iš tikrųjų publikacija sulaukia ir įvairių komentarų ir jūsų paties, kaip dabartinio rajono mero ir partijos skyriaus pirmininko, koks yra požiūris. Čia jau yra galima taip pat vadinti rinkiminių šou? Sakyčiau tai, kad mūsų partijoje, mūsų skyriui šiandien dienai Raseinių tvarkos ir teisingumo partijos Raseinių skyriuje yra 1700 narių. Ir kiekvienas narys turi savo nuomonę, kiekvienas narys gali pasisakyti vienu ar kitu klausimu. Tačiau kas tai bebūtų, ar partija bebūtų, ar tai kolektyvas, visada yra priemami sprendimai, kaip galvoja dauguma. Šiuo atveju konkrečiu, aš šitos partietės asmeniškai net nepažįstu. Nepažįstu, nes turbūt visų ir iki galo ir negalima pažinti. Aš pavadinčiau šitą situaciją tai, kad žmogus atėjo, nespėjo net apšilti kojų, taip galima pasakyti, politinė turistė, kuri atėjo, pabuvo, išėjo. Na ir jeigu dar aštriau pasakius, tai turiu informacijos ir galiu teikti, kad tai buvo padaryta ne savo noru, tai buvo padaryta mūsų politinių oponentų užsakymu ir šitą visą situaciją galima būtų pasakyti, kad Mauras padarė savo darbą. Aš esu, sakyčiau, patenkintas, kad mes su Rasais radome bendrą kandidatą. O tai, kad Rasai pasirinko Vidą Čienę, mano žmoną, tai galbūt yra ir pliusai, ir minusai. Sakyčiau tai, kad galbūt geriau buvę, kad ne Vidą Čienę būtų, o būtų kažkoks tai kitas mūsų partijos narys. Ir tada būtų mažiau interpretacijų, tačiau matomai, kad Rasams, kurie pasirinko šitą kandidatūrą, jie žiūrėjo daug kriterijų ir sudėjus visus pliusus ir minusus buvo padarytas šitoks sprendimas. Na ir mūsų kolektyvas, mūsų komanda yra pastebėjusi klaidinančią informaciją spaudos leidiniuose. Tai kalbu apie vieną iš kandidatų, dabartinį Seimo narį, kur vėl yra keliamas Paupio klausimas. Ir netaip seniai vasarą lankėsi susisiekimo ministras ponas Masiulis, atrodo ir išgirdom atsakymą vienareikšmiškai į šitą klausimą, tai kasgi vis dėlto rūpinosi, kad būtų nutiestas tas Paupio kelias. Ir šiandieną skaitome jau šiek tiek kitokią informaciją. Jūsų vertinimai, vyksta politinis šou ir norisi ant to balto žirgo vis dar pajoti? Žinot, aš atsakysiu į šitą klausimą galbūt plačiau. Atsakysiu ir vėl pasakysiu dėl šitų sprendimų, kurie yra priimti dėl dabartinių Seimo rinkimų. Mums yra be galo svarbu turėti Seimo narį, su kuriuo šita valdančioji koalicija surastų bendrą kalbą, kad mūsų vykdomi projektai, mūsų mintis ir mūsų siekiai būtų nesvetimi išrinktam Seimo nariui ir mes suglaudę pečius galėtume įgyvendinti šitos projektus. Dabargi visa šita kadencija, kurią dirbo buvęs arba dar esantis Seimo narys Edmundas Jonyla, šita valdančioji dauguma nesuranda bendros kalbos. Galbūt čia reikėtų ieškoti daug priežasčių, kodėl nesurandama, bet aš galbūt ir sakyčiau, galbūt ir charakterio bruožai tam tikri, nes ir kad surasti bendrą kalbą ir įgyvendinti projektus, matomai, žmogus turi būti veiklus, žmogus turi būti landus ir nepriklausomai tu dirbi pozicijoje Seime ar opozicijoje, tu turi apginti Raseinių rajoną arba tos vietovės, kurioje tu esi išrinktas, interesus.
Man teko dirbti Seime 6,5 metų, pusantros, daugiau kaip pusantros kadencijos. Nei vieną kartą neteko Seime dirbti valdančioji daugumoje, visada buvo opozicijos atstovas. Ir jeigu pažiūrėti per tuos metus, kiek buvo, reiškia, gauta papildomų lėšų ir apginti Raseinių rajono interesai, na, tikrai aš galėčiau pakėlęs galvą pasakyti, tai sumos tikrai buvo įspūdingos. Ir pirmoje kadencijoje, kada buvau išrinktas, ir antroje kadencijoje. Kalbant apie dabartinį Seimo narį, tikrai jis į rajoną netnešė, aš galiu pasakyti, nei vieno lito papildomai. Išskyrus buvo vienas skundas, po kurio dar atimta buvo, nepamenu, sumos dėl socialinių paslaugų centro darbo, dėl neįgaliųjų pritaikymo, būstų pritaikymo. Buvo kažkokia tai suma, žinau, ar 50, ar kažkiek, apie tokią sumą atimti pinigai. Ir kada žmogus tu nieko nepadarai, tada reikia liktai paimti ir pabandyti pasisavinti svetimus darbus. Šiandien dienai, kalbant apie Paupio kelią, tai tikrai mano buvo intensyvus darbas, kuris tęsėsi keletą metų. Ir buvo susirašinėjimai, buvo pastovus bendravimas su ministerija ir su ministru. Todėl šiandieną, kada yra Viduklės seniūnui Gyčiui Šulinskui, kada atsakoma, kad aš, reiškia, pasirūpinau šito keliu, na, manau, tai čia yra įžūlus melas, nekorektiškumas, nes man atrodo, kad televizija turi tą įrašą, kada tai yra ministras Eligijus Masiulis atsako į šitą klausimą ir man būtų pačiam nekorektiška komentuoti, kaip ten buvo sakyti, aš manau, kad jūs rasit galimybės ir šitą įrašą parodėsit žiūrovam ir jie įsitikė. Tai aš tikrai čia gal nenorėčiau dalyvauti vietinėse lenktynėse, kas daugiau nuopelnų padarė. Aš manau, kad svarbiausias dalykas yra tai, kad Raseinių rajone atsirado tas kelias ir šiuo atveju dėl to žmonėms tikrai yra geriau. Bet tikrai norėčiau patvirtinti, kad dabartinis meras, ponas Ačas, dar būdamas Seimo narių, yra ne kartą ir raštu kreipęsis ir žodžiu kalbėjęsis dėl šito kelio. Ir, na, jūs, kaip sakoma, pati darykite išvadą, ar tai padėjo, ar nepadėjo. Visi su nekantrumu laukiame, kada baigsis mūsų parko statybos darbai ir kada galėsime pasidžiaugti ir didžiuotis, turėdami Maironio vardu pavadintą parką. Papasakite, kaip vyksta darbai, kas yra padaryta ir kada planuojate pabaigti? Kaip matote, dabar birželio mėnesio pabaigoje mes pasirašėme rangos darbų sutartį ir turbūt Tūlas Rasinėtis pastebėjo, kad darbai tikrai vyksta tiek darbo dienomis, tiek šeštadieniais, pastovi dūzgė mechanizmai, žmonių pilna ir turbūt visi dabar pastebėjote, kad tikrai nemažai jau padaryta, jau prašviesėjo parkas, kad daug takų padaryta ir kad darbai tikrai nestovi vietoje. Konkrečiai kalbant apie darbus, tai turbūt jūs ir pati pastebėjote, kad dauguma takų jau yra išdėta, iš viso bendrai bus apie 2,5 km takų trinkelių dangos, dabar galbūt dar kokie 800 metrų likė jų, pagrindai jau jiems padaryti, tačiau dar reikia sudėti pačią trinkelių dangą. Taip pat tos vietos, kurios yra sutvarkytos, iš karto yra sėjama žolė, kad sustiprint esamą gruntą ir šlaitus visus, kad žolytė auktų ir kad lietus nenuplautų jos. Taip pat šią dieną kaip tik yra atvežti keli šviestuvai pabandyti. Taip pat galėsite juos apžiūrėti, tikrai gan įdomios formos, tokia nematyti. Ir rengiamas fontanas, dedami armavimo tinklai. Kaip tik pamatot, iš mūsų nugaros moteris bukmedžių sėja, sodina. Ir gėlytės tenai yra pasėdos prie fontano. Tikrai daug darbų yra nuveikta ir norėčiau pasakyti, kad visi pagrindiniai darbai yra jau tikrai padaryti. Visiškai pilnai sutvarkyta tvenkinio zona, kaip sakė, minėjau, dauguma pagrindų. Medžiai jau yra iškirsti gan senai. Kad čia buvo daug diskusijų apie juos, viskas sutvarkyta, išvalyta ir mano manimu dabar liko tik tie darbai tokie užbaigiamieji. Aišku, jie be galo svarbus, kadangi reikia viską gerai pabaigti, padaryti ir aš tikiuosi ir tikiu, kad spalio pradžioje, spalio viduryje turėtų būti visi baigti darbai. Aišku, galbūt liks kažkokių kosmetinių pataisimų, kaip ir visada, čia yra normalu, tačiau pagrindiniai darbai, manau, spalio pradžioje turėtų būti baigti. Prieš daugiau nei metus prasidėjo parko atnaujinimo ir statybos darbai, turėtų baigtis šį rudenį. Sutartis pasirašyta birželio 27 dieną,
Ir iš karto ant rytojus buvo atvaryti pirmieji mechanizmai ir įrankiai ir darbininkai pradėjo dirbti. Realiai Liepos, Rugpjūčio, Rugsėjo ir Spalio šiek tiek gabaliukas. 3,5 mėnesių rangos darbam yra skirta. Mūsų rajono padangėje dar viena nauja informacija skleidžianti kregždė. Neseniai pradėjo veikti internetinė svetainė pavadinimu Mano Raseiniai. Tai yra naujienų portalas, bet taip pat tai yra ir platforma kitiems. Pirmiausia, apie Mano Raseiniai, kaip apie redakciją, apie naujienas. Tai bus aktualios nuomonės, anonsai, skelbimai, įrankiai verslui sukūrėmi. O ką reiškia platforma? Platforma tai būtų tai, kad ne tik mūsų, kaip Mano Raseinių redakcija, gali naudotis šita platforma, gali naudotis visi televizija ir kitos spaudos priemonės, gali įstaigos ir komercinės struktūros. Vienu žodžiu, tai yra nepriklausomas dalykas. Šiuo momentu aš atstovauju kaip redaktorių, bet iš tikrųjų aš esu tos platformos kūrėjas. Kokia ta sistema pati? Esmė yra, tikslas yra toks, kad sutraukti kuo daugiau po vienu stogu, kuo daugiau dalyvių. Tai ir seniūnijas, ir viso rajono, ir to prasme, ir miesto, ir rajono, ir seniūnijas, ir bendruomenės, ir įstaigas, nes tai įstaigos irgi turi visokių, kad ir komunalinis, ar ten autobusų parkas, jie turi vis tiek kažką naujo pasakyti to, ko žmonėms reikia, o žmogui kiekvienam vaikščioti po tas jūsų, tai nes jie tikrai nevaikščios. Pavargstam, tai? Jo. Tai čia būtent ne tam, kad mes rašytumėm pastoviai apie politiką, dar tam, kad mes jo sutrauktumėm. Čia yra mūsų tikslas. O kas ką rašys, už tai mes ir vadinamės nepriklausomas, dėl to, kad prašom rašykit visi. Žmonės turit ką nors pasakyti savo nuomonę, savo pasiūlymus, ar dar jūs galite parašyti panešk naujieną, jeigu atitinka formatą, jisai bus iš karto paleistas, to prasme, turi redaktorius patvirtinti, bet jisai iš karto eina į pirmą puslapį. Ta sistema veikia netgi taip, kad kiekviena ta įstaiga turi prie to prieimą, kaip Facebook'as, kaip daleiskim. Socialinis tinklas, ar ne? Jo, kaip tinklas, tai jis tiek, kad jisai turi savas kategorijas, jisai nėra viskam ir jisai yra oficialus, kad vis tiek yra sutartis, yra taisyklės tokios sugrįžtinės. Tai ar Raseinių televizija, ar šilumos tinklai, ar vandens tinklai, jie turi kažką pranešti, jie praneša daleiskim pas save, bet jie pas mus turi prieimą, prie jo pranešė ir viskas, ir žmonės mato iš karto. Automatiškai. Taip, automatiškai. Ar sunku įsitvirtinti Raseinių krašte, turint mintyje, kad, kaip aš ir anksčiau minėjau, na, nejaučiame stokos būtent žiniasklaidos srityje dirbančių portalų? Kaip žiniasklaida, kas liečia žiniasklaidą, tai klauskite manęs po kokių metų, aš jums pasakysiu, sunku, nesunku. O šiaip, jau su tuo projektu dirbam metus, Mano Raseinė čia elengvai tinklas, kuris Raseinių rajone visam veikia. Ir artimiausiu metu kelias į gretimus rajonus. Žinau, dirbam, darom ir tiek. Na ir informacija jaunavedžiams. Gerbiami jaunavedžiai, kurių santokos bus sudaromos šių metų rugsėjo 22 dieną, dar kartą informuojame, kad į Raseinių civilinės metrikacijos įstaigą galėsite atvykti ir išvykti važiuodami iš Vaižganto gatvės Vytauto didžiojo gatve. Automobilius galėsite statyti savivaldybės aikštelėje, esančioje prie pat civilinės metrikacijos įstaigos. Šį kartą reportažų tiek. Norime priminti, kad informacinės laidas žinios jūs galite žiūrėti kiekvieną darbo dieną nuo 18 valandos. Na, o savaitės apžvalgą mes jums pateikiame kiekvieną penktadienį, taip pat 18 valandą. Tikimės sulaukti jūsų prie ekranų. Iki malonaus.